dainą skiriame visiems vyrams, kurie gėdijasi kažko, ko galbūt nereiktų gėdytis, nes viskas yra normaliai, taip kaip ir turi būti. Jonai, tu man patinki, bet aš tau ne koks pydaras. Ne, tikrai. Tu man patinki, bet tik kaip vyras be visos šitos gėjiškos chuinios. Mes tarmalas esame. Bulvinius blynus yra vienos plova. Ryte palikčiau tau palovą. Nes į lovą nešo tik pydarai. Ir cepelinus su mėsos įdaru. Bet ne salotas, salotos pydaram. Negėjus aš ir negėjus tu. Mes abu tik tai miegam kartu. Bet mes tikrai ne pydarai. Yra viskas gerai. Mes eitume drauge, bet ne už rankų. Pasivaikščioti, bet ne į parką. Nes jeigu parke mus abudu ras, tai pagalvos, kad aš kas py daras. Ir aš. Ir tu, visi kartu, yeah. Negėjus aš ir negėjus tu. Mes abu tik tai miegam kartu. Bet mes tikrai ne pydarai. Su mumis yra viskas gerai. Per ilgai jau groju. Jonai, ar mane girdi? Girdžiu. Prieik arčiau, bet ne per arti. Mums reikia pagyventi atskirai, nes ką pagalvos mūsų vaikai. Ačiū už vakarą.